Valio, spalis! Ir mano rankose tu pervarė spalio brošiūrą, taigi pavartome ją kartu. Spalio tema, tegu kiekviena diena būna skani. Ir skanėstus mes pasiruošime spalvinguose dubenėliuose su ausytėm ir sandariais dangčiais, kuriuos turėsime net 4 tūrių ir galima jas įsigyti tiek atskirai, tiek kartu sutaupant. Duona, mėsos kepinius ar piragus kepsime orkaitėj ultra pro kakotėje, ant duonos susitepsim sviestą, o duoną žinoma laikysime duonėje, kurią taip pat galima įsigyti šią mėnesį. O kasgi nemėgsta prancūziškų ragelių? Yra netgi 3 receptai, galėsite kepti patys arba 8 didelius, galėsite suformuoti arba 16 mažų, vieną ragelių formą aptepti teptuku, va štai šitu, kiaušiniu ar kažko tai kitu ir puikiausiai išsikepti. O įdarą laikykite dubenėlėje. Puiki keptuvė, 20 cm mėsai, omletam, blinukam ir visiems kitiems dalykams, žinoma mentelė, kad galėtumėm vartyti. Ir šeimininkės rinkinys sudarytas į sulčiaspaudės, tarkutės ir kiaušinio trinio atskrėjo, kuris tikrai pervers, gaminant ir šiaip kasdieną. Turime 2 indus skirtus mikrobangiai, 3,5 litro skirtą tiek laikyti, tiek pašildyti ir indą su skiriukais 2 litrų talpos, jeigu pilnai užpildytumėm, jeigu iki skiriukų viršaus tai 1,4 litro. Taip pat skirta maistui tiek neštis, tiek pašildyti mikrobangiai. Indą, kuriame gaminsime jogurtą, tai talpa su stiklinėliam, tobulą česnakų spaustuką, dievinu jį ir dėžutę, į kurią galėsiu susidėti česnakos ir svagūnus, jie maksimaliai ilgai išliks švieži. Sūrinė, ten matėt sviesnio, čia didesnis, gaminys kvėpuojantis, kuriame sviestas, sūris ir dešra puikiausiai laikysis jūsų šaldytuve. Idealios iš mikropluošto, iš perdirbto mikropluošto pagamintos šluostės, kasdieniam virtuviniam naudojimui, tai indam šluostyti ir visiems kitiem dalykam virtuvėje. Tausokite pasaulį. Nepirkite vienkartinių buteliukų su vandeniu, o geriau prisipilkite į savo gertuvę iš krano ir turime 2 variantus. Galima įsigyti puslitrinę arba litrinę su nuolaida atskirai arba rinkinyje dar labiau sutaupant. Ir žinoma, jūs visi mėgstate dovanas. Organizuokit vakarėlius arba turėkite didesnį užsakymą ir gaukite dovanų priklausomai nuo užsakymo lygio. Ar bent smartą, ar žirklės, ar netgi ir centrifugą kartu. Na ir paskutiniam puslapį jūs matote gražias dėžutes su piešinukais, tokiom kaip gėlytėm, kurios tiks ir Halloween'ui, ir šiaip. Na kaip, patiko pasiūlymai? Tikiu, kad tai. Taigi šaunių pirkinių!